Kaip tau vat, pats Jevgenijus kaip asmenybė? Ar vat, verta su juo susipažinti? Kokia būtų tavo nuomonė? Aš manau, kad tikrai verta susipažinti su Jevgenijumi Černyš, todėl kad jis tikrai turi labai daug įvairios patirties, kas mane ir patraukė, tarkim, jo, kaip pasakyti, filmuoti kaip video medžiaga ar tai viešinami straipsniai. Supratau, kad žmogus nori dalintis įvairia patirtimi ir tos būtent informacijos man labai trūksta. Ir supratau, kad noriu eiti kartu mokintis būtent į savirealizacijos mokyklą. Iš mokyklą. Super. Tai tada ir pakalbam tiesiog apie Jevgenijaus projektus. Tu pasakėjai, kad žinai jo projektą iš mokyklą, ne? Gal žinai dar kažkokius ar kažką girdėjai? Žinau, kad jis turi institutą, kuris irgi stengiasi padėti kitiems žmonėms, taip pat įvairius fondus, kurie irgi būtent padeda tobulėti žmonėms ir spręsti net globalias problemas. Super. Kristina, o kaip tu manai, ar pavyks Jevgenijui pakeisti pasaulį? Manau, kad su tokia energija ir charizma jis tikrai padės daugelį žmonių atrasti savo kelią. Super. Ir dabar tada pakalbam būtent apie tavo pokyčius, nes aš žinau, kad tu baiginėjai iš mokyklą ir jau gali pasakyti, kas gi įvyko. Gal pradėsim nuo to, kodėl tu nusprendė ateiti iš mokyklą? Kaip ir minėjau, kad atėjau iš mokyklą vedama, tikrai buvau užtroškusi kažkokių žinių, kad kas man padėtų suvokti, koks mano kelias. O pati iš mokykla tikrai man davė daug informacijos, kuri tikrai pastumėjo pasirinkti ir eiti vienu kažkokiu keliu. Mano supratimu yra mano pašaukimas. Kaip manai, po 3 mėnesių tavo pačios lygis pakilėjo, tapo gal didesnis, aukštesnis? Taip, aš daug kur, kaip pasakyti, sąmoningai priemu tas situacijas, kurias aš gaunu gyvenimą. Aš dabar tikrai į visas situacijas reaguoju tikrai ramiau, tik suvokiu, kodėl jos vyksta. Mano gyvenime, kad tai yra tam tikros pamokos ir manau, kad būtent per tas pamokas mes gaunam tikrai daug naudingos informacijos, kuri mus ir veda tuo tobulėjimo keliu. Super. O kaip manai, kitiems žmonėms iš mokyklą padėtų gyvenime? Manau, kad tikrai padėtų, padėjo man, tai tikrai gali padėti ir kitiems žmonėms. Tarkim, tie 3 mėnesiai atrodo gal ir ilgas laiko tarpas, bet tarkim, aš mokiausi ir jie tiesiog labai greitai prabėgo. Atrodo, kad tos informacijos dar truputėlį ir mažoką laiko suvirškinti, bet pokyčiai tikrai yra, pradedant nuo vidinio pasaulio ir viskas į išorę. Materialinių pasaulyje, ne? Taip, materialinių pasaulyje. Tas balansas pagaliau, ne? Taip, tarp vidinio ir išorinio harmonija kažkokia, tarp tam tikra. O vat ką tu asmeniškai, Kristina, galėtum palinkėti visiems iš mokyklos mokiniams, kurie dar ateis tik taip? Arba galvoja ateiti iš mokyklą? Norėčiau palinkėti, kad būtų stropus mokiniai, kad tikrai klausytų ir priimtų tą informaciją, kurią duoda mūsų mokytojas ir tikrai pasirinktų ir atrastų save, savo kelią.